Labadiena, vyksta Lietuvos Respublikos prezidento rinkimai, bet dėl to krepšinis nesustoja, atvirkščiai. Bet šiaip LKL prasideda atkrintamosios pats smagiausias metas ir įgražina atgal Menekas. Molinsas. Skiringa, čia prie užtvaros Evansas ir 8-0. Atsikrato kamuolį ir Ulanovas, 5 sekundės, reikia atakos tęsinio, prasiveržimas, prieš dunkę, sunkiai, ūlė, bet praeina, iš stiprią pusę ir pirmieji Žalgirio taškai. Mažiai kiškiai iki vartus, Hizas pameta kamuolį, bėga į priekį, čia. Štai taip! Vat tai tau, Briunkė. Reizu, prieš du. Martinas Gecevičius pasirodė ant parketo, Rolando Šmitas, poskai dėjimo tiesų. Plačiai sustoja visi, Lekavičius nueina per giliai, tą pastebi Staupsas ir Gecevičius smeigia tolimą mintelio dar kartelį mažiai kiškius į priekį. Dabar labai vėl spaudžiasi gynybą, bet Ulanovas palei galinę liniją prakerta ir ten. Staupsas po driblingo gražu, 28-23. Riversas visiškai laisvas, ojojoj, kas čia per gynybą. Tik ne prieš Mičą Riversą. Kamuolį jam iš rankų išplėšė Evansas. Riversas greitoje atakoje iš toli, Riversas. Va tikrai smagėjo. Prie gauna LKL atkrintamųjų krepšinį, nors jų ten ir nėra. Sezono pabaiga labai gera forma demonstravo Nevėžį tapti, bet pritrūko. Per daug buvo išvaistyta pirmai. Vienas įsiskyrė su kamuoliu Paliukėnas, galiausiai įveda į Staniuliui. Iš baudos aikštelės atgal Briunkiai, vokietis pataiko iš toli. Briunkė per pusę. Evansas. Rubino kamuolį Laurynui Birutis, Birutis iš viršaus. Evansas iš Briunkė. Riversas nieko nelaukdamas, 3 taškai. Ką moka, ta moka. Molinsas. Žais vienas prieš vieną, prieš Evansą, oi, viskas labai desperatiška, tačiau šį kartą pasiteisina. Molinsas pataiko iš labai toli. Tarp komandų šiandien. Nulis, gauna stogą, Laurynas Birutis. Tolimas labai pasyvus, tolimi metimai, kurie būna priverstini. Ką čia padarė? Nu čia ketvirtfinalyje. Dabar gali žaisti tikrai atsipalaidavę ir tas atsipalaidavimas matosi ir metimuose. Ir čia Evansas dabar kabinamas kamuolys Laurynui Biručiui. Tai yra geras žaidimo laikas prieš Lietuvos čempionus, jaunasis gynėjas. Gauna laiko pasirengti. Dabar iš pakrepčio Staniulis įmeta. Wow! Wow! Jūtis Arheizas, viskas labai paprasta. Ar ant Antetokumpo pasirodė ant parketo, pataikė iš toli. Ir Andrėja Dirkėri rodo nebedaryti atakos. Turbūt tai yra ir galutinis rezultatas. 5 taško nebus.